Ir vėl jūs sveikina laida tarp keturių vėjų. Keturi keistas skaičius, lydintis mus nuo mažų dienų iki pat senatvės. Keturi amžiaus tarpsniai, keturios akimirkos paroje, keturi metų laikai. Ir mūsų miestas tarp keturių vėjų, senas ir gražus, iškentėjęs daug laikų, karų, carų, marų ir ko tik tai nepasitaikė mūsų miesto kelyje. Mylim savo miestą, bandom jį papuošti. Atrodo, jau prie visko esam pripratę. Einam miestu ir nebepastebėm nieko. Nei to grožio, nei senųjų pastatų didybės. Bet netikėtai žvilgsni sustabdo keistas reginys. Kas atsitiko? Dailininkas, menininkas atėjo į miestą ir paliko savo pėdsaką. Taip netyčia keliaudama po senamestį vis ieškojo to dailininko paliktų ženklų. Vis domino labiau jie mane ir labiau vis norėjau pakalbinti ir sužinoti, ką jis čia tokio mums miestiečiams bando pasakyti. Todėl šiandien ir kviečiu jūs susitikti su menininku, atkeliavusiu į mūsų miestą. Feliksu Paulausku. Taip ir norisi išdidintą grėblį padėti iš vienos pusės, iš kitos pusės, kokius 5 kartus didesnį už natūralų, kad eidamas žmogus užliptų už jo ir taip gautų į kaktą, kad nevaikščiotų per žolyną. Piktas, agresyvus, provokacija, taip. Į Kėdainius aš atvykau po... Buvo praėję 7 metai Jonavoje, netyčia, su draugų grupe važiavom per vidurio Lietuvos dvarus ir užsisakėme ekskursiją po Kėdainių senamiestį. Muziejininkas taip įdomiai papasakojo, kad aš paskutinį kartą Kėdainiuose buvęs prieš tai 1978 metais per Respublikinį literatų konkursą. Ir tada šitas miestas man pasirodė ganėtinai pilkas, nors turi įdomių vietų, ten va, kaip Kalvinų bažnyčia, kiek prisimenu, dar kažkur kažką mums rodė, minaretą, dar kažkokias Kėdainių įdomybės, bet pakankamai pilkas. Tada buvo tirpstantis pavasaris, toks bespalvis, o ir žmonės tarybiniai buvo susiraukę. Nelabai pralinksmėjo ir dabar, beje. Va, tai buvo susiraukę ir man kažkokio įspūdžio Kėdainiai gero nepadarė. Ir 2003 vasarą mes aplankome, aš apžiūriu, pamatau viską. Visiškai kitas miestas. Daug restauruotų pastatų. Atsirado spalvos. Kosmetika. Kokia gi yra Lietuva nedaili, pilka. Ačiū rusams pristatė tokių pilkų daugiabučių, kurios sunku vadinti namais, kurios iš vis reikėtų nerenovuoti, o visus greuti, panaikinti ir normalius namus pradėti. Statyti, o ne apdailinti juos. Visada dar nuo moksleiviškų laikų domėjausi istorija. Pakliuvęs į Kėdainius, tada aš prisiminiau, ką aš žinau apie Kėdainius, įlindau į archyvus, šiek tiek istorinių knygų, o Jėzulėliau, koks įdomus istoriškai miestas.
iškart norisi prisijaukinti Kėdainių žmonės ir šitą erdvę, kuri aplinkui šituos šimtmečių pastatus. Atsargiai, atsargiai kažką prie jų pridėti. Jeigu galima, jeigu reikia. Jeigu reikia pridėti. Nes yra tokių erdvių, kurioms trūksta rankos. Ar trūksta šeimininko. Apleisti pastatai. Arba pradėtos statybos ar renovacijos ir nebaigtos. Tada šitam pastatui norisi truputėlį, nu kažkaip, jeigu įmanoma, šiek tiek nuotaikos suteikti, kad jis iš mėklos pasidarytų nu, šiek tiek meninių objektų. Kažkada girdėjau, kad mane pravardžiuoja senamiesčio sanitaru. Apleistus namus, šiek tiek bandantis lyg su pleistru pagydyti. Pradėta statyti pastatas, atrodo nevykęs, nors kol visiškai nepastatytas, negali taip jau imti ir nuteisti. Bet vaikai viršuje įsikūrė būstinę, žaidžia, laksto. Kiekvieną sekundę gali nukristi. Man norėjusi bent šiek tiek pridengti šitą žaizdą senamiščio. Ir kartu vėl nedidelė provokacija miestiečiams. Čia, jeigu kas skaito, jeigu žiūri, yra parašyta trokšdamas, užsimerki. Instaliacija vadinasi tyli demonstracija. Kokią prasme suvokiantieji sudės į tą trokšdamas užsimerki? Kam tie žalieji žmogeliukai bus ateivę iš Marso, kam iš Rusijos ir ko reikia atsargiai norėti? Pageidauti, trokšti, svajoti niekas netrukdo. Svarbu, kad žmogus atsirinktų, ko sveika yra trokšti, ko sveika norėti. O kas nesveika? Ko geriau netrokšti? Kaip gerai, kad žmogus laisvos valios vis dėlto neturi. Ir jeigu pagalvoji, jeigu visų troškimus pon Dievas išklausytų, tai kiek Ben Ladenų būtų žemėje ir akmuo ant akmens, ar dar būtų likęs čia, ar dar turėtume Kėdainius. Taigi, tyli demonstracija. Trokšdamas, užsimerki. Apskritai yra tokių erdvių, kur trūksta kažko ir jauti, kad reikėtų vat, apie šitą istorinį įvykį priminti tiek patiems miestiečiams ar tiek miesto svečiams. Kaip čia pasakius, išryškinti Kėdainių įdomybės. Kartais net prikišamai parodyti. Toks menas yra labai komplikuotas menas, jisai visada yra šiek tiek ant kičio briaunos. Šiek tiek kičinis, nes public art, šitas viešasis menas, smarkiai skiriasi nuo to meno, kuris demonstruojamas galerijose. Bet jis labiau supranta? Taip, į galeriją eini ir gali medituoti, nes atėjai santykiauti, atsiprašau šitą žodį, su menu, suprasti autorių. Šitas public art turi būti metai žvilgsnį, viskas aišku, ten ryškios spalvos, ten ryškus kažkoks siužetas, praeidamas turistas padaro, paskui kažką ten panalizuoja, ar tai čia buvo iš tikrųjų įdomu ar neįdomu. Miestietis praeidamas ten irgi kažką kramsnodamas per pietų pertraukėlę, bėgdamas pro šitą pastatą arba pro šitą objektą, irgi meta žvilgsnį, jam turi būti viskas aišku. Jam nėra kada ten, tai nėra intimus santykis su tuo meniniu objektu. Tai yra public art, tai yra viešasis, viešai išstatytas,
šiek tiek primityvesnis, net gerokai primityvesnis, aš sakau, dažnai tenka su kiču šitaip žaisti, bet ir pasinaudojant kiču, kičo priemonėmis, popartu, kad būtų natūralesnis gyventojų arba suvokėjų santykis su šituo objektu, natūralesnis ir paprastesnis. Jeigu būtų daugiau pinigų, jeigu būtų visada lėšų kažką, atrodo, ir va, ir tą padarytum, ir tą padarytum, ir tą padarytum, ir tą padarysiu. Bet nėra nei lėšų, nėra nei noro. Neseniai Kėdainiuose atsirado skulptūrinis objektas už nepriklausomybės kovose žuvusiems. Tai man atrodo, kad jis lyg būtų paveiktas mano žaidimu didžiojoje gatvėje. Atsiprašau, tai toks kičas, kurį galėjo ir Paulauskas padaryti maždaug vaipydamasis iš kažko. Nes aš dažnai ironizuoju šituose savo objektuose. Tai va, norėdamas praskaidrinti kėdainiečių nuotaiką, kad jie nebūtų tokie rūpintojėliškai. Aš visada noriu pasakyti, nedrįskite būti nelaimingi. Neleiskite savo šitos mados būti nelaimingais. Pykite. Siūskite. Bet azartiškai. Bet linksmai. Čia pikau, čia kuliojusi. Bet žinau, kad gyventi džiugu. Už viską, kas buvo, ačiū turi būti. Ir viskam, kas bus, taip. Priimti ateitį atvirą širdim, o už visą tai, už visus tuos barjerus, nesusipratimus, kurie mūsų gyvenime buvo, reikia ačiū pasakyti, nes tai mūsų dvasinius raumenys ugdo. Kad tai yra gerai. Jeigu pons Dievas yra, aš manau, kad jo nėra, bet kam yra, tai jisai turbūt tiki, kad ne veltui pon Dievas siunčia tuos iš gyvenimus. Nes tik tai šokdamas per barjerą, šokdamas toliau negu gali kažkur nušokti. Įgyji kažkokią tai jėgą. Gyvenimo energija pasipildo patirtimi tavo išgyvenimais. Visada raukšlėtas veidas yra kur kas gražesnis. Rūpesčių suėstas akis yra gražesnis negu gražuolių misių ant podiumų lakstančių. Aš lyg prieštaraučiau pačiam savo, atrodo, kad jeigu tokie susiraukia yra gražus, tai tegu jie ir būna. Ne, bet kai žmogaus veidas išskaidrėja, kai nušvinta, kad šitos raukšlės pasikelia, kaip ir miesto raukšlės. 600, daugiau kaip 600, vos ne 650 senumo. Ant Šiglio namo kabėjo kompozicija, kuri vadinosi Šitas miestas mano namai. Tai buvo mano reakcija į emigraciją. Į totalinę lietuvių emigraciją. Skaudi tema. Rūpėjo per inkilą išreikšti idėją, kad kur mes be išskridę būtume, vis tiek turime sugrįžti į savo miestelį, ten, kur mūsų spintos, kur mūsų sagos, tai yra kažkas intimaus. Kėdainiečiai nešė savo sagas, ypač tie, kurių giminaičiai, vaikai,
emigravę, išvažiavę, lyg prisirašydami, lyg antspaudą uždėdami ant šito, ant šito lentų, prikaldami tas sageles, lyg pasižadėjimą, kad sugrįšime. Visos medžiagos buvo surinktos iš apleistų sodybų, išmontuoti senas, sugriuvusias spintas, stalčius, stalus, kėdes, laikrodžius ir iš viso to pagaminti šitą instaliaciją. Čia mano namai. Kodėl aš esu toks įžūlus ir kišuosi su savo visokiais objektais į miesto erdves? Jo labiau nebūdamas dailininku. Kaip sakiau, aš esu teatro režisierius pagal išsilavinimą, bet visada mane domino visi vizualūs menai, visos teatro formos, ir performansai, ir akcijos, ir teatras. Man visas miestas yra kaip teatro aikštelė. Ir žmonės judantis šitoje erdvėje atrodo kaip aktoriai tam tikrose dekoracijose. Tik reikia šiek tiek akcentus sudėti, kai ką paryškinti, kai ką prislopinti, kai kur prožektorių nukreipti, o kai kur palikti tamsoje. Tai yra žaidimas su erdve. Ir bandymas kartu susišnekėti. Aš šiaip esu vienišius. Ir čia jokių prietelių atrodo, neužgyvenau Kėdainiuose gyvendamas. Bet tai mano toks susišnekėjimo būdas. Va, tai ką darau, va, pakabinsiu priešais prokuratūrą. Ant Norfos sienos. Prieš gerą šimtmetį šitoje vietoje, didžiosios gatvės šitoje vietoje, priešais gimnaziją ir prokuratūrą stovėjo labai gražus medinis namas. Jame buvo įsikūręs Kėdainių paštas. Pašto nebėra, bet Kupčius Keidangenas vis dar siunčia iš anos vieto per mane telegramas kėdainiečiams savo pamokymus, dėmesio atkreipimus į tam tikrus dalykus. Žodžiu, laikas eina, bet yra nepraeinančios vertybės. Savo ganomiesiems pirklys Keidangenas vis dar jaučia sentimentaus, meilę ir nešykšti jiems pamokymų. Panašus ironizmai kabo ir senosios ir didžiosios gatvės sankryžoje ant didžiulio namo, pradėto restauruoti ir nebaigto. Ten buvo kalba apie Kėdainių istoriją su šypsenile. Ryškios spalvos, tokio amerikietiškojo ankstyvojo poparto stiliuje, provokacija prisiminti Kėdainių istoriją. Provokacija pagalvoti apie tam tikrus įvykius. Mes vaikštėme šito miesto gatvėmis ir daugelio kartų kaukulės mindam. Daugelio kartų dulkės mindam. Tai tokios ironiškos žinutės, kad žmogus, eidamas gatve, nebūtų nosį nudūręs tik į žemę. Ne tik žiūrėtų po kojomis, bet šiek tiek galvą kilstelėtų ir pamatytų
kažkokį objektą kabantį languose, užverstų galvą, palinguotų, kas čia per nesusipratimas, ką tai galėtų reikšti. O jeigu kažkokią užuominą palieki, kad pradėtų šitą rebusą lyg ir skaityti, apie ką čia yra. ...1941 rūpiučio 28 dieną lietuviai, broliai, kėdainiečiai, vadovaujami vieno vokiečių karininko, šalia Kėdainių, Daukšių miestelėje, prie dabartinio aerodromo, ant Smilgos kranto sušaudė 2076 Kėdainių, Šėtos ir Žeimių miestelio, Žeimių miestelis tada priklausė Kėdainių apskričiai, 2076 žydus, taigi sunaikino visą žydų bendruomenę. 70-mečio proga, prieš ketvertą metų, čia senojoje rinkoje atsirado šitas ženklas, pagerbiant šitą įvykį. Iš 2076 gilzių suformuota viešpaties akis. Galvojau, kad šitas ženklas bus laikinai kaip viena dalis monumento. Pirma dalis monumento yra sušaudimo vietoje, ją aš vadinu atminties sieną, o šita dalis būtų šoa, taip. Šiandien žydai vadina holokaustą. Senojoje rinkoje yra pirmoji monumento dalis šoa, o čia sušaudimo vietoje antroji dalis Ich bin Kėdainer, aš esu kėdainietis, jidiš kalba. Maždaug iš 2076 yra žinomos vardai ir pavardės apie 1000 čia palaidotųjų. Laumetrio uždarosios akcinės bendrovės, įsikūrusios Keleriškėje vyrai, kurie man labai padeda visose metaliniuose darbuose, sugebėjo kompiuterių pagalbą ir savo rieštukų pagalba šitas pavardės čia užfiksuoti. Apriejus galima tiesiog perskaityti Jankevičienė, Fruma. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi apie pusę pavardžių žinoma. Šiuo metu dar sužinota maždaug apie 100 pavardžių. Taigi šita siena bus dar pratesta. Mintis buvo geto koncentracijos stovyklų, rudojo fašizmo, per spalvą paveikti visada norisi kalbėti per emociją, kad emocija paveiktų. Esu girdėjęs, kad Europoje daugiau tokio nėra. Žydai yra pasakoję, kad vienas iš įspūdingesnių holokausto aukų memorialų. Šalia dar yra simbolinė, moderni žydų septynšakė. Labai reikšmingas judaizme ženklas, kuriuo galima prisibelsti į jų dušeles. Aš su dviem kolegėmis, su dviem fotografijomis bandau padaryti lyg tokį mažą 17 amžiaus Kėdainių atspindį. Jisai vadinasi aukso amžiaus sapnas. Tai yra darbas pasakojantis apie tą laikotarpį, kai Kėdainiuose atsirado škotai.
vokiečiai, lenkai, žydai. Visa tai, kuo didžiuojamės dabar Kėdainiuose, atsirado tada. Kėdainiečiai yra šiek tiek didesni patriotai savo miesto ir šiek tiek daugiau savo miesto mylintis, negu daugelis Lietuvos miesto. Čia mes susišnekam su kultūros centro direktore, kuri palaiko mano žaidimus. Čia yra muziejaus direktorius Rimas Žirgulis, su kuriuo irgi susišnekam, kuriam artima šita žaismo dvasia. Bežaidžiant ir rimtus dalykus galima padaryti. Svarbiausiems, garbingiausiems Kėdainių žmonėms reikėtų pastatyti šitam mieste po kėdę. Kėd ainiai. Mes esam lyg kėdės ainiai. Pats vardas pavadinimas Kėdainiai kilęs nuo Kėdainio vardo ar pavardės neįkvėpia. Bet va, kaip kėdės ainiai ir kiekvienam žymiam ar vertam kėdainiečiui pastatyti kėdę, kaip tam tikrą atminties ženklą, ypač tiems garbiems ir mirusiems, jau iš mūsų išėjusiems kėdainiečiams, kur kad to mirusio kėdainiečio, žymaus kėdainiečio dvasia galėtų atskristi į Kėdainius ir pritūpti ant tos kėdės. Taigi Miloš Fonas atsirado kaip pati pirmoji kėdė, skirta garbingiausiams Kėdainių žmonėms. Forma jo tokia, todėl, kad aš liūdnai žiūriu į dabartinę poezijos situaciją Lietuvoje ir apskritai pasaulyje. Jinai nebeveikia žmonių taip, kaip veikia prieš 100 metų ar prieš 200 metų. Nebėra toks dvasios rodiklis žmonėms. Daugiau tai vėjų kalbėjimas vėjams. Todėl tokia forma yra, kai žmogus gali prieiti prie tos kėdės, imti už rankenos, sukti, vėją daryti. Šitaip skamba, pučiant šitam vėjui, Milošo poezija visomis pasaulio kalbomis. Žodžiu, toks nedidelis ženklas, jisai kilnojamas, aš į nieką nepretendavau, bet norėčiau daugiau visokių kėdžių garbiems kėdainiečiams padaryti. Jeigu nebus didelių prieštaravimų, žinoma. Taigi aplinka, žmonės labai svarbus. Kas gyvena ir kas rūpinasi, ar kam svarbu ta aplinka apie jį. Atmosfera, kuo miestas alsuoja, kuo gyvena ir kuo aš galiu prisidėti, ką jam padovanoti, kad būtų dar įdomiau. Kad išreiškėtų visos miesto teigiamybės, o miesto silpnybės truputėlį būtų prislopintos. Nuėtų į antrą planą. Juk jeigu, sakysim, man atiduotų, leistų daryti, ką aš noriu daryti su kokiais nors Lifosos kalnais. Tai yra medžiaga, absoliučiai skulptūriška, stingstanti po 1 valandos, kai jį išpilė. Tai yra ten tokį skulptūrų parką galima padaryti, kuris taptų ne tik atrakcionų, bet tam tikrų ženklų, kuris paryškintų Kėdainių išskirtinumą. Aš bent šiuo metu šiandien esu labiau linkęs į viešą, aktyvų, paveikųjį, šnekėjimą. Nesakau meną, šnekėjimą, bandymą susišnekėti su žmonėmis, galvodamas, kad mes esame labai smarkioje tauta dvasinėje krizėje. Visi susiraukia todėl, kad mes taip ir neatgimėm. Pinigėlių
padidėjo, o ne pasitenkinimo taip pat. Ir pačiai savimi, ir valdžia, ir visa atmosfera. Žmonės visose miestuose, visose šalyse, visose kampuose jungia tik vieną – baimės. Senatvės, mirties, valgio, pinigų, bijojimas prarasti, bijojimas senti, baimė prarasti, baimė atrasti, baimė ir taip toliau, toliau. Ne tik fobijos, baimės. Menas bando padėti žmonėms išsilukštenti iš jų baimių kevalų, iš baimių sarkofago, šiek tiek pralaisvinti, pakalbėti apie būtį, o ne apie buitį. Man dažnai norisi pateikti tam tikrą istorijėlę su muralu, bet vizualiai, ne literatūriškai. Todėl ir žaidžiu šituos dalykus ir vadinu jos provokacijomis, todėl kad kartojusi noriu susišnekėti su žmonėmis, su kėdainiečiais, bandydamas pritapti prie jų. O aš jaučiu, kad tai man labai savas miestas. Pats saviausias, kiek aš esu gyvenęs, man tai savesnis už mano tėviškę. Aš esu teatro žmogus, o teatras yra čia ir dabar. Čia tai yra santykis, tai yra išgyvenimas, tai yra gyvas nervas, kai vienas stebė, o kitas kažką daro. Darai provokacijas, kad ne tik gerą emociją iššauktum, tai ir pasipiktinimą, nepriimimą. Žmonės įvairūs yra. Ir nėra, kad būtų nukreipta visų supratimas vieną kryptim. Tai, ką aš darau, aš vadinu fantazijų institutas, kuriame egzistuoja, čia yra fantazijų institutas, kuriame yra materijų laboratorija, va tai yra jau materija, tai kas kabo materija, tai kas padaryta, nesvarbu, ten paminklas žydams ar žydų aukoms ar Milošfonas Milošui atminti, tai yra materija, materijų laboratorija. Ir yra metafizinė laboratorija. Tai, ką aš darau. Teatras, performansas, akcijos, tai yra čia ir dabar, kas iš karto išnyksta. Tai yra, kai dirbi savo kūnu. Menai gimsta iš kančios ir nepasitenkinimo, iš nesutikimo, protesto, iš dantų griežimo. Iš ilgesio, dažniausiai iš ilgesio, iš nepasitenkinimo savimi, aplinka, laiku, lygomis, bėdomis, bepinigė, iš ilgesio artimesnio santykio su kitais žmonėm, ilgesio ramybės, ilgesio, kad kaip galima didesniam ratui žmonių aplink tave būtų bent kiek geriau. Jeigu ne gera, tai bent kiek geriau. Ir jauti, jog esi pašlemėkas ir neįgalus. Kaip visada ieškai priemonių, kaip padaryti, kad būtų geriau, kad kiek džiugiau. Tai yra tokie mažyčiai pirstelėjimai, atsiprašau, kurie truputėlį iš kasdieninės nuotaikos turėtų išmušti bent sekundį. Bent dviem sekundėm, trim. Į daugiau aš nepretenduoju. Nenoriu ir neturiu iliuzijų daryti kažko amžino, vertybiškai nepajudinamo. Aš žaidžiu.
Aš žaidžiu su savo gyvenimu, aš žaidžiu su ta erdve, su miestu, su miestiečiais. Man daugiau niekas nerūpi, nei išgyvenimo kažkokios problemos, nei jokios kitos. Aš visą laiką tveriu, nevadinu tai kūrybą, va, tvėrimas, kaip tvoros tvėrimas, kaip darbo darimas kasdieninio. Neturiu kitų rūpešių, nebent pergyvenimo, kad sūnui viskas būtų gerai, kad susitupėtų pagaliau, atrastų save. O visa kita yra tvėrimas. Visos antenos yra nukreiptos į tą savi realizaciją, kokios filosofinės būties problemos mane jaudina, kaip aš jas galiu meninėmis priemonėmis spręsti. Kai kuo nelabai sudėtingu ir pasidalinti su kitais. Siūlau jums, iškeliavus į senamestį, paieškoti Felikso pėdsakų. Jis mums siunčia vis naujas ir naujas žinias. Paieškokim Felikso Kėdainiuose, o gal savo širdyje. Ir mes pamatysim, kad mes taip pat kaip jis galim daug kuom padėti savo miestui.